to suvešėjimas, pats gražumas, saulė aukščiausiame solsticijos cikle. Taigi negalima mėgoti tokią naktį, reikia burtis į bendruomenę, reikia eiti prie vandens, degti laužus, pinti žolynus, linksmintis dainuoti, nes naktis pati trumpiausia. Šitoje naktyje neturi būti sėdinčių, nosį krapštančių. Mes turime išeiti į gamtą, su gamta susilieti, sveikinti jonus ir jeninas, pinti vainikus, uždegti didžiausią joninių laužą, na ir žinoma, maudytis vandenyje, rasoje, kad nuplauti visus negerumus. Ir dar kas būtų labai gražu ir smagu, kad nors truputėlį palytų. Nes jeigu nelis, tai per joninės, tai metai nekokie bus. Na, o jeigu lietus lis, tai bus riebios kalėdos. Joninės būtinai ir vaišės. Na, apskritai, kokia šventė mūsų lietuvių be vaišių. Žinoma, šitos vaišės kiek kitokios. Jos gamtoje, pasitiesus ant pievos patiesaliuką. Na, vaišės yra baltas sūris, varškė. Žinoma, anksčiau vyrai pasidarydavo alaus, giros vaikams. Išvirdavo mamos, išvirdavo, tarkim, rabarbarų kompoto. Na ir mūsų šitoje bendruomenė Naujasis Velžys šiandien, nenutolstant nuo tradicijos, prigamino varškės su žalumynai, su grietine, su šviežiomis bulvėmis. Mūsų kolegė Vitalija sumuš sviestą. Muš sviestą taip, kaip ir prieš 100 metų, su muštokė, išraugintos grietinės. Taigi mes valgysim taip, kaip valgė mūsų protėviai, kuomet švesdavo joninės. Čia vyksta nuo seno joninės ir dabar buvo tik tais gal metus pertrauka, kada buvo šio viso gražaus parko, šio slėnio renovacija, tai buvo tokia pertraukėlė, bet dabar, kai atsinaujiname, tai aš tikiu, kad ta tradicija joninių tai tik stiprės, nes apsidairykime aplinkui, kaip čia gražu ir čia tiesiog sutverta joninėms. Mes prieš kelerius metus net buvom sugalvoję, kad sako, metam bėgant mes Velžį paskelbsim joninių sostinę Panevėžio rajono, tai va dabar labai smagu matyti, kad tas pamažu yra ateina. Iš tikrųjų, matom ir žmonių daug, ir netgi oras gražus, ir kolektyvai puikus, ir tradicijos senovinės gražios, tos tikrosios. Tai va taip galvom, kad mūsų svajonės pildosi. Šitą tradiciją ir jau šitoje šventėje matysite, kad bendruomenė labai stengiasi laikytis tradicijos. Žinoma, tai yra pieno produktai, sūris, baltas, varškė, nes šiuo metu žolė yra ypatingo vešlumo, tai manoma, kad pienas, kurį atneša karvės, irgi ypatingo skonio. Taigi joninių valgis yra baltas sūris, varškė ir šiandien bendruomenė jau virš šviežias bulves, ir vaišins varškė su grietine. Bendruomenė taip pat muš sviestą, taip kaip mušdavo ne prieš 10 metų, bet prieš 100 metų. Ir tuo sviestuku gardinsime bulves. Tai manau, kad labai toli nuo tradicijos nenutolsime. Sukrojam laužą šiandien, prisikepiam bulvių, prisidarėm varškės daug, kad galėtume pavaišinti visus norinčius, kas ateina į šventę. Tai, nu, tokie kuklus prisidėjimai, bet manau, kad jie visi yra reikšmingi, nes mes apsijungiam į bendruomenę ir visi bendrai galim kažką nuveikti. Tai manau, kad čia yra geri dalykai. Šita šventė yra iš tikrųjų
jaunimo, kurie nori nuspėti savo meilės reikalų ateitį. Tai žinoma įvairiausi burtai, vainikėlio plukdymas, angliuko parsinešimas namo, vainiko padėjimas po pagalbę, vandens, dubens su vandeniu padėjimas palovė, vis tikintis sapnuose pamatyti mylimai arba norint, kad mylimasis susapnuotų tik tai mane šią naktį. Taigi pagrindė jaunimui, na, o brandesnio amžiaus žmonėms žinoma moterys, labai smagu būtų, kad susirinktų kupolę iš 9 žolynų ir ją parsineštų namo ir saugotų namuose garbingoje vietoje, taip kaip per Velykas verba, taip kupolę per Jonines. Kupolė tai yra suvešėjusių Joninės augalų puokštė, na ir tokia puokštė saugo namus nuo visokių negandų, nuo gaisro, nuo perkūno. Taip pat mums moterims labai svarbu, kad būtų šeimos židinys darnus, kad pykčių nebūtų, tai tokie tikėjimai. Joninių tradicijos labiausiai patinka man, tai kas be ko, tai yra laužas, tai yra tas naktinis vaikščiojimas po rasas, pasibuvimas, šokiai, dainos. Tiesiog viskas, visos apeigos yra labai gražios, mes stengiamės Velžyje būtent, kad būtų ir vainikėlių plukdymai, ir vainikėlių metimai, ir folkloriniai šokiai, dainos, viskas susieta, kas buvo senovėje, ir tas baltumas, kad būtų, ir sūriai, kad būtų. Tai va, tos joninės tokios Velžyje. Joninės, tik pavadintos Joninės, bet visas apeigas, kurias mes atliekame, atliekame pagal senasias rasų tradicijas, raso šventės arba pats seniausias pavadinimas tai yra kupolė. Tai kupolės vardą šiandien išgirsite labai dažnai, mes ir kupoliausime, ir vainikus ant kupolės mesime, ir kupolėlė šoks tautinių šokių kolektyvas. Taigi viską, ką atliksime, tai yra senųjų raso švenčių apeigos, na, bet sveikinsim Jonus ir Janinas. Neįsivaizduočiau, pirmiausiai, tai vienai sėdint kambarį. Tai reikėtų išeiti į gamtą, burtis į bendruomenę. Na ir žinoma, šitoje dienoje labai svarbios trys gamtos jėgos – ugnis, vanduo ir žolynai. Tai aplink visą tai ir sukasi, kaip ir mūsų gyvenimas. Ir Joninės reikia švesti taip, kad šita šventė nebūtų vien pasilinksminimas, skanus pavalgymas, bet kad atliktume tam tikrus veiksmus, kurie suteiks mums sveikatos, stiprybės, kurie atgaivint žemė neš gerą derlių ir suksis gyvenimo ratas. Manau, daug reiškia, ypač šiemet, kada buvome sąstingyje, kada negalėjome nieko švesti ilgą laiką. Tai tikrai žmonės mėgsta, kaip matote, būriuojasi, renkasi, mielai prisideda, štai ten yra ruošia virtuvė, bendruomenė. Tai tikrai džiaugiasi, atrodo, šią šventę. Tai mes taip pat džiaugiamės, kad jiems smagu. Kiek prašome patys, pasiprašom savanoriauti. Šiandien turim savanorę fotografiją. Jeigu reikia kažkokių darbelių, pasiprašom irgi taip pat. Jie mielai prisideda, bei žinoma, dalyvauja koncertinėje dalyje. Tai šokėjai, tiek tautinių šokių, tiek pramoginių šokių. Tai tikrai mėgsta taip pat šią šventę. Į šventę mes su žmona ir dar su dviem anūkėm, o aš pats Jonas, dalyvauju vokaliniam ansamblį Nevėžio Vingis. Mes padainuosim trejetą dainų, nes dabar ansamblis nepilnoji formą, kadangi vasarą. Tai
čia jau mes švenčiam gal, faktiškai gal visas šventės, kiek čia būna Velžio seniūnijoje, Velžyje, nes mes gyvenam visai netoli, už upės, tai buvo labai patogu čia ir ateiti, ir atvažiuoti, ir mes čia koncertuojam, ir repetuojam, žodžiu, geras klimatas, geri gyventojai, geri kaimynai, nu, žodžiu, viskas labai, labai, labai gerai. Mano šokių kolektyvas Kupolėlė čia ir buvo skirta kaip Jonui, kaip Joninių šventėj. Kupolėlė šiais metais švenčia kaip tik 30 metų šokių gyvavimo tą jubiliejų. Tai šį kartą, kaip matote, yra Joninių šventėj jaunučių grupės šokėjos ir šokėjai, kurie pasitinka prie vartų. Taip, labai manau, kad... Ar laukiat vaikai šventės Joninių? Šventė ir mano sūnus Jonas, taip gaunu daug sveikinimų iš kaimynų, iš giminų, iš draugų, tačiau asmeniškai būtų, o Joninės vis tiek yra vasaros šventė, kada kaimynai susitinkam, draugai, jeigu ne čia, tai kažkur prie namų, prie sodybos, švenčiam, deginu laužus, pasištiekam, atvažiuoja giminaičiai, žodžiu, toks... Pasibuvimas gamtoje su kaimynais, su draugais, su giminaičiais, žodžiu, praleist trumpiausią naktį. Pagrinde tai Joninių laužas, kur visada būna, visada jis būna. Nu, ten vainikėlių, tai gal kaip kada, kada būna gera gamta, o gamta būna, kada prie Joninės labai retai gera. Tai stengiamės su tos vainikėlius praleist, kad gyvenam prie upės visai. Tai, žodžiu, išnaudojam tą progą, kad paupyje pabūti prie vandens. Šiuo metu, mano tokia nuomonė, kad šiuo metu labai daug yra norima kažkokių naujovių, ar ne, naujų inovatoriškų renginių. Tačiau labai svarbu išsaugoti ir šiuos tradicinius renginius, nes jie tikrai pritraukia daug žmonių, juos visi žino ir tikrai labai myli. Tad mano nuomonė, kad nevertėtų vien žvelgti, ką naujo vis sugalvoti, bet reikia tiesiog išlaikyti šias tradicijas, kurias turime, ir jas puoselėti, kuo labiau gražinti, kuo labiau skleisti visiems žmonėms. Joninės man reiškia, kaip Jonui, labai didelė šventė. Yra gana jau didelės tradicijos, buvo labai didelės tradicijos mano giminėj, mano senelis buvo Jonas, ir labai jau didelės, manau, yra jau išauktos, Velžiai išbrandintos irgi Joninių šventė. Tai laukiama šventė vasaros. Aš galvoju, kad švenčia. Ir kuo toliau, na ta prasme, kuo aš senin, to matau, kad jaunimas vis gražiau tai perima ir nori tai daryti. Galbūt dėl to, kad mūsų tam tokiam internetinėme pasaulyje, aktyviame pasaulyje, vis dėl to ir jaunimas nori nuo ekrano, nuo Instagramų pailsėti, paganyti akis po nuostabią gamtą ir tiesiog kažką tarsi naujo patirti. O visą tai galvoju, kad ne naujas patyrimas, jis užkoduotas pas mus genuose. Mes tiesiog jį iškrapštame į paviršių. Turbūt labiausiai patinka tai, kad turim sūnų Joną ir kiekvienas Jonės įsveikina. Iš tikrųjų, sūnų pavadinom taip, nes giminiai nebeliko Jonų. O Jonės labai graži tradicinė lietuvių šventė, tai vat 8 metus jai ir švenčia. Iš tikrųjų, Joninių šventėje visada apsilankom, pirmą kartą čia Velžyje dalyvaujam. Dalyvaujam dėl to, kad dukra šoka Kupolėlės grupė Jono Marcinkevičiaus, tai apsilankėm čia šį kartą. Pirmą kartą čia buvau, tai gal patiks, nežinau. Tiesiog. Laukiam vakaro įvertinti visos dienos įgūdžių. Turbūt bus faina, kai uždeg šitą laužą. Ar patinka, kai dainuoja, kai šoka? Vyškina vadoka, bet yra įdomu.
Reikia eiti toli, toli į mišką, kad nesigirdėtų gaidžių gėdojimo. Reikia eiti vienam su nieko kitu. Žinoma, išsidrožti reikia lazdą šermukšnio, nes... Žinote, laumės raganos lėkioja, paparti žydi paslaptingai, jo reikia labai ieškoti ir neišsigasti, jeigu jūs jo nerasite. Nes jeigu jūs žinosite, kad radote paparčio žiedą, tai gali neišsipildyti tie visi norėjimai, kurių jūs norite suradę paparčio žiedą. Dažnai žmogus tiesiog parsineša į batose, to nežinodamas. Ir tada būna labai labai laimingas. Bet jeigu jis tik pamato savo batose tą paparčio žiedą, dingsta tos visos galios. Taigi siūlyčiau ieškoti paparčio ir nežinoti, kad jį suradom. Įvairūs populiariausi, mes gal labai nežiūrime į tos populiarumus, šokam tiesiog daugiau mes sceninius šokius, tai yra mano grupė sceninių šokių. Labai daug yra joninių burta, joninių Lietuvos choreografijos yra labai daug sukurta šokių joniniam. Kaip sakiau, tai yra pagrindinė vasaros šventė. Kaip yra kalėdos, po pusę metų tik vasarą švenčiam tokią joninių šventę. Sieninoms palinkėčiau, kad visuomet joninių šventės sulauktų su puikia nuotaika, kad būtų laukiama šventė, kad atvyktų į šventės, kad būtų mylimi, gerbiami ir visada būtų veidė šypsena. Jonams ir Janinoms noriu linkėti, kad šita naktis būtų tokia, kad visi ateinantys metai būtų sveiki, dėlingi, vaisingi, kad netrūktų sveikatos, meilės, kad mes galėtumėm, kad atsirastų vis mažių jonukų ir jenyčių, tokių, kurie dar tik tai gims, kurie yra mūsų būsimi proanukiai, kad tęstųsi šitą tradiciją. Bet ne tik jonam ir jenino, mums visiems būti gamtoje šią naktį ir švesti taip, kad mums patiems nuo to geriau būtų ateinančiais metais po joninių. Kad mums visi darbai gerai sektųsi, kad nebūtų ligų, kad mums nereiktų išvažiuoti iš savo namų, kad mes galėtumėm būti čia su savo šeimomis ir puoselėti, tęsti mūsų tėvų tradicijas ir išsaugoti jas savo
jūsų proanukėm? Ko galima palinkėti? Nuostabus oras, kad kiekvienais metais per jų vardadienį būtų nuostabus oras, kad nelytų piktas lietus, jeigu lys, tik tais, kad šiltas ir malonus lietus, kuris tik atgaivina. Ir va šiandien įrodo mums oras, kad tokia prognozija nusimato, kad išsipildė šitas linkėjimas. Visiems jaunam rieninom, ko geriausios sveikatos, tikriausiai, po šio įvykio, kurio visi mes žinom, dabar mes jo neįvardysim, tai tegu būna visi sveiki, drūti, švenčia kiek galima smagiau šią naktį, šią trumpiausią naktį, o ateityje, kad jiems bus sklostusi darbas, šeima, gyvenimas, jiems būtų viskas gerai.